little snail and Dolly the ladybird play with their forest friends in their happy little world. Dolly the ladybird and Betty the little snail. Always fun games to play, always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? The kite. Aitvaras. Sraigis Beris dar miegojo, kai boružėlė Dolita pabeldė į jo langą. Labas rytas, Beri. Pasigaminkime aitvarą. Dolita nupiešė aitvarą, o Beris jį iškirpo. Jie jį papuošė spalvotais kaspinais. O tada prie jo pririšo ilgą virvelę. Pažiūrėkim, ar jis skris, tarė Dolita. Jis susikibo už rankų ir pasiruošė paleisti aitvarą. Bet kad ir kaip jie stengėsi, aitvaras vis neskrido. Užlipsiu į medį ir pabandysiu paleisti iš ten. Gal tada jis skris? Paaiškino Dolita. Bet aitvaras ir vėl nukrito ant žemės. Staiga papūtė vėjas ir nunešė aitvarą kartu su Dolita. Beri, gelbėk! Beris įlipo į medį ir sugrebė Dolitos kojas, bet negalėjo jo sulaikyti, todėl dabar jie jau abu skraidė ore. Pro šalį skrido bitė Baltazaras. Jis sugriebė Berio koją, bet negalėjo sustabdyti aitvaro. Todėl dabar jie jau skraidė trise. Kolorado vabalas Edvinas sėdėjo ant pušies viršūnės. Jis sugavo Baltazaro koją, todėl dabar jie jau skraidė keturiese. Trikšę padėk! Sušuko Baltazaras žiogiai, kuri šokavo pro šalį. Striksė sugriebė Edvino koją, todėl dabar jie jau skraidė penkiese. Vėjas vis stiprėjo ir stiprėjo. Pro šalį skrido drugelį Matilda. Jis sugavo šoklio koją, todėl dabar jie jau skraidė šešiese. Elniaragis Saulius ir laumžirkė Zefira beviltiškai stebėjo draugus. Aitvaras užkliuvo už aukšto medžio ir jie nusileido ant medžių viršūnių. Vėjas nurimo ir išlindo saulė. Beris nerimastingai pažvelgė į boružėlę. Dolita, aš nemoku skraidyti, kaip aš nuo čia nulipsiu? Nesijaudink, Beri, mes tikrai ką nors sugalvosim. Žinau, ką daryti. Šok ant šios paklodės, Beri. Nebijok, tu nesusižeisi. Beris nusileido ant paklodės ir vėl pašoko į orą. Pažvelkit į mane, kaip smagu. Mes irgi norim, sušuko visi kiti. Mažieji draugai šokinėjo ant paklodės, kol sutemo. Kai visi jie buvo gerai įmygę, vėjas vėl papūtė ir nunešė aitvarą toli, toli. Berry and Dolly say, what will we learn today? Gingerbread. Imbieriniai
sausainiai. Atėjo gruodis ir mišką uždengė stora sniego anklodė. Beris ir Dolita plepėjo taškuotame boružėlės name. Išsikepkime imbierinių sausainių, pasiūlė Dolita plačiai šypsodamasi. Beris ir Dolita ėmėsi darbo virtuvėje. Jiedu triūsė prieskonių ir miltų debesyse, minkė ir kočiojo sausainių tešlą ant stalo. Dolita išėmė iš spintelės imbierinių sausainių formeles. Jie išpjaustė įvairiausias formas ir pašovė sausainius į orkaitę. Kai sausainiai pasidarė traškus, Dolita ištraukė juos iš orkaitės ir sudėjo į gražų dubenį. Paskui tą dubenį atsargiai padėjo ant sniego. Žiemos sniege karšti sausainiai greitai atšals, pasakė Iberiui. Kaip tik tada virš namo skrido šarka. Ji užodė gardžius imbierinius sausainius, nėrė žemyn ir nusinešė tiek sausainių, kiek tilpo jos dideliame snape. Kai Dolita vėliau išėjo į lauką, sausainių dubuo buvo dingęs. O varge, kažkas pavogė mano gardžiuosius sausainius, suriko ji. Bet kas galėjo pavogti dubenį, paklausė Beris. Beris ir Dolita nusprendė paklausinėti miške. Pirmoji, kurią jie sutiko, buvo Airise ledo vabalį. Ak, Airise, kažkas pavogė mano geltoną dubenį, pilną imbierinių sausainių. Gal matei, kas tai buvo? Paklausė Dolita. Taip, mačiau. Tai šarkos darbas. Ji nuskrido į tą pusę. Jie ėjo toliau, kol sutiko kirmėliuką. Sveikas, kirmėliuk, šarka nusinešė mano geltoną dubenį su imbieriniais sausainiais. Gal matei, kur ji nuskrito? Kirmėliukas jiems parodė. Neilgai trukus Beris ir Dolita pamatė Burbuliuką ir Edviną, statančių sniego senį. Gal matėte šarką? Ji nusinešė mano dubenį ir visus mūsų imbierinius sausainius, pasiskundė Dolita. Taip, mes ją matėm, ji nuskrido link upelio, atsakė Kolorado vabalas. Žiūrėk, Dolita, šviežių sausainių trupiniai, šarka turbūt nuskrido į tą pusę, staiga sušuko Beris. Jei seksime pėdsakais, jie nuves mus prie šarkos lizdo, pasiūlė Dolita. Draugai nusekė trupinių pėdsakais ir jie nuvedė juos iki pat šarkos lizdo, bei gardaus imbierinių sausainių kvapo. Beris su Dolita užlipo į medį ir pabeldė į šarkos duris. Ar tu nusinešėj mano geltoną dubenį su imbieriniais sausainiais? Paklausė Dolita, vos tik šarka atidarė duris. Taip, aš. Buvau labai alkana. Pamačiau dubenį ir pasiėmiau jį. Bet galiu jį jum gražinti. Nedėra imti daiktų, kurie priklauso ne tau, pasakė Dolita ir paniurusi nužygiavo namo. Beris labai stengiasi neatsilikti nuo boružėlės. Nebūk tokia pikta. Žinau, šarka pasiėmė tavo dubenį, bet juk gražino jį. Esu tikras, kad ji tavęs atsiprašys, pasakė Sraigius. Beris ir Dolita tą popietę pasikvietė savo draugus. Drugelė Matilda, Bitinas Baltazaras ir Elneragis Saulius susirinko gerti arbatos. Jie susėdo prie stalo ir pradėjo valgyti. Neilgai trukus pasigirdo švelnus beldimas į duris. Dolita jas atidarė. Už durų stovėjo šarka ir atrodė labai susigėdusi. Atnešiau tau erškėtuogių limonado, kurį patik pagaminau. Prašau, priimk tą kaip atsiprašymą už tai, kad pavogiau tavo imbierinius sausainius, pasakė šarka. Gal užeik ir prisijung prie mūsų, šarka. Prie stalo yra daug vietos. Šarka buvo labai laiminga. Draugai sėdėjo prie stalo, valgė gardžius imbierinius sausainius ir gurkšnojo šviežią erškėtuogių limonadą. Jie plėpėjo ir juokėsi iki sutemų. Grybuko kepurė. Beris, Dolita, Baltazaras, Matilda, Saulius ir Burbuliukas išsiruošė pasivaikščioti į mišką. Jie linksmai sau žingsniavo ir staiga išgirdo verksmą. Jis klinda iš to krūmo, sušnabždėjo Beris draugams.
Jie pamatė verkiantį mažą grybuką, kuris atrodė keistai, nes neturėjo kepurės. Kur tavo kepurė? Maloniai paklausė Dolita. Nežinau, kai ryte pabudau, jos jau nebuvo. Nesijaudink, mes tau padėsim, rasim tau kitą kepurę, ramino Beris nelaimingą grybuką. Draugai nubėgo į savo namus ir grįžo nešini vairiomis kepurėmis ir skrybėlėmis. Atnešim tau pasimatuoti naujų kepurių, pasakė draugai. Ir matavo grybukai visas kepurės iš eilės. Dolita pirmoji jam uždėjo savo taškuotą kepurę, bet ji visiškai grybukai netiko. Tada Matilda jam pamatavo savo raganos kepurių. Bet aš nenoriu būti pikta ragana, suniurnėjo grybukas. Tada burbuliukas jam pamatavo savo geltoną beisbolo kepuraitę, bet ji buvo per maža. Toliau buvo Berio eilė. Aš atnešiau dvi kepurės. Čia mano sodininko kepurė ir čia velniūkščio kepurė. Sodininko kepurė atrodė juokingai ant grybuko galvos, bet jis netrodė patenkintas. Man jį nepatinka, pasakė jis niūrių balsu. Velniūkščio kepurė jį dar labiau supykdė. Aš nesu velniūkštis, jai ką? Rėkė jis paraudęs. Bet labiausiai grybukas nusiminė, kai Baltazaras jam parodė puodą. Juk tai puodas. Negaliu vaikščioti su kvailu puodu ant galvos. Tai nėra paprastas puodas, griežtai pasakė Baltazaras. Tai sniego senio kepurė. Paskutinis buvo elneragis, kuris atnešė grybukui cilindrą. O šitas man visai patinka, apsidžiaugė grybukas. Bet gal gali rasti mano seną kepurę, su ja jaučiuosi geriausiai. Ir miško draugai pradėjo ieškoti taškuotos grybuko kepurės. Staiga pro šalį skrido trys kanarėlių mažyliai. Mes žinom, kur yra grybuko kepurė. Matėm, kaip trys kirmgraužos pasidarė šios valtį. Visi eikim prie upelio, sušuko Dalita. Ir tikrai trys kirmgraužos dainavo ir plaukė grybuko kepurėje. Gražinkit grybukui jo kepurę, sušuko Beris. Bet mes pažadėjom aplankyti savo draugės blusas. Mums reikia valties, kad pasiektume jų namus. Bet tai kepurė ne valtis ir ji priklauso grybukui, gražinkit ją. Nenusileido Beris. Kirmgraužos galiausiai pasidavė ir gražino kepurę. Bet kaip dabar nukeliausim pas blusas? Paklausė jie liūdnai. Mes jūs nugabensim, mes kaip tik skrendam į tą salą. Sučirškė trys mažos kanarėlis. Valio, mes skrisim. Sušuko kirmgraužos ir pašoko iš džiaugsmo. Bet pirmiau reikia nunešti grybukui jo kepurę. Tai yra valtį. Krizeno išdykelis kirmgraužos, bet Dolita griežtai jas pažvelgė ir jos nustojo juoktis. Jums ačiū. Džiaugsmingai sušuko grybukas, užsidėdamas savo kepurę. Ji man tobulai tinka. Kirmgraužos užšoko ant kanarėlių nugarų. Saugios kelionės, sušuko grybukas. Smagaus skrydžio, pridūrė kiti. Miško draugai galiausiai atsisveikino su grybuku ir nukeliavo namo su savo kepurėmis ant galvų.